Šiandien buvo pirmoji ekonomikos ir finansų ministrų taryba, kuriai man teko garbė pirmininkauti, kuri įvyko Lietuvos pirmininkavimo metu. Ir manyčiau, kad du svarbiausi klausimai, kurie buvo aptariami. Pirmasis – tai Lietuvos pirmininkavimo programos aptarimas. Buvo labai turininga ir iš tikrųjų labai gera diskusija tarp ministrų. Gavome labai gerą ir didelį palaikymą visoms savo iniciatyvoms ir pažadą mus paremti. Antras svarbiausias klausimas be abejo buvo dėl euro įvedimo Latvijoje. Tačiau tai nebuvo vieninteliai klausimai. Ekofinas taip pat sprendė, kaip toliau bus stiprinama ekonominė ir pinigų sąjunga. Labai konkrečiai buvo apsispręsta, kad rudenį eurozonos šalių biudžetai bus pateikiami atitinkama tvarka ir mes tą tvarką patvirtinome iš ankstiniam įvertinimui Europos Sąjungos institucijoms. Labai svarbus mano galva klausimas, kuris buvo priimtas be diskusijų, kadangi buvo suderėtas, tai papildomasis 2013 metų biudžetas, kuris buvo viena iš sąlygų, kad Europos parlamentas sutiktų pritarti daugiametei finansiniai perspektyvai.